Kamienų mokykla. Kalbiname Oną Danguolę Drutienę, kuriai 88 metai. Jinai lankė Kamienų mokyklą. O kaip jūs buvot, kai mokinė mergautinė pavardė jūsų? Jačiūnytė. Ir vat, kai jūs mokėtės, kokie mokytojai tada buvo? Vavenskus buvo, Širko. Nu, daugiau, dar vieno mokytojai buvo, kokie tėvai nepasakysiu jūs pavardys. O jūs kuriam kaime gyvenot? Kamienuose. Pačiuose kamienuose, ne? Jo, pačiuose kamienuose. O ten daug žmonių buvo gyveno? Kiek sodybų? 26 kaiminai. Oho. Kaimelis toks buvo. Nemažas buvo. Jo, 26. Tai šalia ir Gumbių kaimas buvo? Ten netoliai Gumbių. O į tą mokyklą iš kokių kaimų vaikai eidavo? Iš Kamienų tik tai. Dar tiesa iš šitų, iš Pagūrių ateidavo. O iš Gumbių neidavo? Ne, ne, kad nebuvo tų į vaikų iš Gumbių. Mm. O jūs kaip basi eidavot, ar ne basi į mokyklą vas, nu taip tą rudenį, pavasarį? Apsiavę eidavom, da turėdavo tėtė. Nupirkis basi, neįdavom. Kad neįdavom basi, klumpis padarydavo. Klumpis mediniais padais, aptraukia odą, viską padaro, įeinam. O su klumpė, o žiemą kaip su vailokais, ne? A žiemą tai nepasakysiu, žinokit, nukom. Aidavom gal irgi su tais klumpiam. Gal buvo padaryti batai. Atūščių gyvenimus buvo. Pirmai vargingai gyvenam, dieve mano. Labai ją dabar tistėjau. Dabar man kaip yra taip gerai. O ar prisimenate apie... Ten toks Gumbių koplytstulpis buvo šiandien. Jį buvo koplytstulpis, dabar nebėra. Ne, tebėra, bet toks griuvantis. Tai jau griuvantis bus. Jis buvo šių gražus, kaip aš tenai gyvenau. Kalbiname Danutę Sangailų kaime gyvenančią. Jinai pradinę mokyklą lankė Kamienų kaime. Tai kurių metų jūs gimimo esate? 52. 1952. Ir jūsų tada, kai buvo mergautinė, kaip pavardė buvo? Imbrasaitė. O dabar? Visgirdienė. Ir va, ką jūs tada, jūs mokė, kas jūs tada mokė? Mokytoja Bandarušienė, amžinatilsi, jau nebėra jūs, nebeturim. Ten buvo 4 klasės. Nu ir ėjom. Ir jūs kartu mokė, ne, visus? Taip, visus kartu mokė. Nu tai ėjo ir iš Gumbių ėjo, ir iš Kamienų ėjo. Vaikai ėjo kmitai, dvi šeimos kmitų, Antano kmito ir Romano kmito. Paskiau Jakas, Algis, Sereikiai. O dabar nežinau, Sereikiau, kai tik Sereikiai. Nedaugai turbūt ir nebuvo. Turbūt nežinau. Nu ir iš Gumbių ėjo didžiuliukai, Urbonai. Dabar ten daugiau nežinau, neatsimenu daugiau. Bet mokytoja buvo gera. O ta mokykla buvo medinė, ne? Medinė. Ten tarp Rubežiaus, tarp Gumbių ir Kamieno buvo ant Rubežiaus. O tam pastate dar gyveno kokia šeima, ne? Pati mokytoja gyveno su šeima. Daugiau, nežinau. Neatsimenu daugiau jau. Na, tu tiek laiko praėjo. Nu, ačiū už pasakymą. O gal kas buvo iš tų nuotykių, kokių įdomių mokyklų ten? Nu, visko buvo. Ten ir kaip vaikai ir susimuždavo, ir viskai per sniegą pareidavo. Mokytoja mus aprengdavo, tikrai nuogų neišleisdavo, aprengdavo, aptulodavo, taip kad prižiūrėjome kaip savo vaikus mus. O jeigu, kaip sakot, būdavo visokių ten ir išdykelių, tai kaip jos bausdavo, tramdydavo? Žinau, kad mokytoja gražiuoju susitardavo. Daugiausia kas, kmitai susimuždavo tarpusavyje. Tai ja, ačiū už pasakojimą. Prašom.